Penktadienio naktį Lietuva pateks į šiltąją banguoto atmosferos fronto dalį. Vietomis trumpai palis, kai kur su perkūnija. Dieną daugiau tankesnių debesų bus šalies vakaruose. Ten jau pirmoje dienos pusėje sulauksime lietaus. Įdienojus didesnėje šalies dalyje kils aktyvūs kamuoliniai debesys. Iki vakaro daug kur praslinks trumpi lietų su perkūnija. Rytinėje šalies dalyje jie bus intensyviausi. Vietomis numatoma nestambi kruša ir škvalas. Jo metu tikėtinas staigus vėjo sustiprėjimas iki 15-20 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Lietuvoje ir Kaune bus 16, Vilniuje 18, Klaipėdoje 15 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Lietuvoje temperatūra kils iki 28, Kaune 29, Vilniuje 30, Klaipėdoje 18 laipsnių šilumos.